Sveiki visi, čia aš Nutong ir tai kažkuris tai epizodas yra šitą darom dungeoneeringą. Šitą kompletinam dungeoneeringą, blemba, susimaišiau biški, ką turiu omeny, tai aišku, žaidžiam RuneScape'ą ir keliamės dungeoneeringą. Tą norėjau pasakyti, kažkaip biški susimaišiau, bet ne tame problema. Net problemos ir nebuvo, bet tiesiog susimaišiau sakydamas save, gal buvo problema, ar problemos nėra ir viskas yra gerai. Kaip matote, viską darau, kaip visą laiką susirinku tą foodą, susirinku tos itemus, kurias parduosiu, viską tiesiog darau greitai. Ir aišku, gal, nežinau, ar daug kas skiriasi, bet mano, mikrofonas ant ausinių yra sulūžęs ir problema tame, kad ir kažkaip mikrofonas ausinių neveikia. Tad aš dabar naudoju, na, gal gali skambėti ir keistokai, bet naudoju savo telefono mikrofoną. O šiaip tai kaip aš tai darau, tai aišku, turiu Androidą ir tiesiog atsisiūtęs programą Smart Voice Recording, ar kaip jinai vadinasi, ir tiesiog pasijungiu ir rekordinu. Paprastai visai gera kokybė, nesakyčiau, kad bloga, tikrai mikrofonai tokiam normalus. Beig, nu, sakyčiau, negi geriau nei ant ausinių su, na, mano, ant ausinių mikrofono, tas ten irgi buvo gera kokybė, čia irgi tokia gera, bet dar šiaip aš buvau paleidęs per USB, na, tiesiog peržiūrėjau failus per PC nuo savo telefono ir tiesiog buvau paleidęs kažkokį įrašą ir tiesiog paklausiau jį ir tiesiog pastebėjau visai gera kokybė, sakyčiau, visai normali. Ir kodėlgi ne, aišku, aš turiu ir dar vieną mikrofoną, bet jisai ten Canyon, jisai toks ir Canyon, kažkaip jis dabar sakiau, Canyon mikrofonas, ir kame, na, jisai šiaip yra, atrodo man netgi blogesnis, nei tas mikrofonas, kuris yra, buvo, tiesą sakant, ant mano ausinių, nes jos sulūžo, ir aš tiesiog galvau, nupirksiu atskirą mikrofoną, tiesiog, kad nebūtų nuo ausinių. Ir nupirkau, šiaip tai, na, netgi, nežinau, iš momento aš jau nusipirkau, tai vis tiek buvo tas jausmas, kad tai yra vis tiek ne taip gerai skambėjo, kaip mikrofonas ant ausinių. Vis tiek, aišku, rekordinau su to mikrofonu, kurį naują nusipirkau, tą, kur ne ant mikrofono, ne ant ausinių, atsiprašau, biškai susimaišiau, ir rekordinau ir kažkaip po to, nežinau, pradėjau kažkaip vėl nebe rekordinau, o jau bosas, blemba, to reikia įsijungti šitą. Tiesiog nerekordinau tada su to naujų mikrofonu, kur nusipirkau, kuris nėra prijungtas prie ausinių, tiesiog paprastas mikrofonas atskiras. Tiesiog nerekordinau ir tiesiog pradėjau vėl rekordinti su ausinėm, nes kažkaip ten ir ta kokybė buvo patogesnė ir šiaip jis iš karto prijungtas prie ausinių, tai gal šitiek ir patogiau. Bet šiaip tai tas atskiras mikrofonas irgi yra patogus ir šiaip irgi geras. Bet tame problema, kad aš šiaip naudoju, žiūriu kažkas ten prie laiduko, vis ten pinasi tie pats tas laido blemba, bėgam. Pats tas laido vidus tiesiog yra mikrofonas ten, kur sukinė tą garsą ir nuo apačios jo yra tas pats laidas, kuris apsaugo tą vidinius laidukus, tie, kurie jau atrodo yra pagrindiniai, kad veiktų pats tas mikrofonas ir ausinių garsas, tai kažkaip ten, iš pirmo visas buvo gerai, galvojau, ten nieko nereikės daryti, šiaip tai reikėjo man gal geriau juos apipinti, kokią lipnę juostą ar ką, bet nieko nedariau ir tiesiog, žinot, tiesiog buvo tas išlindę tie laidai ir tiesiog, ne, galvojau, visas bus gerai. Tai vakar kažkaip tai klausiausi ten muzikos, ar kad ten YouTube žiūrėjau, kažkaip buvo vienas garsas ausinių kairė pusė, nes aišku galvau, kad ne iki galo įkištas kištukas mikrofono, tad tiesiog tai daug dėmesio, ne kaip ir ten nuėjau mėgoti, ir taip, nu, tiesiog nuėjau mėgoti, netgi nieko netasiau, ten neįkišnėjau to mikrofono kištuko, atsiprašau, kad atsikėkiau, gal ir įkišau, bet atrodo, gal ir įkišinėjau tą kištuką toliau, bet man atrodo, kad neįkišinėjau. Atrodo, kad neįkišinėjau. Taigi, tiesiog nuėjau miegoti ir šiandien ryte atsikėliau, žiūriu, garso nėra. Bandžiau, garso nėra iš to ausinių, galvau, kad čia vėl kažkas su kompu yra atsitikę, kad garsas dingo. Resertavau, ne, po to buvo prijungęs tas ausinės prie telefono. Vis tiek neveikia, restartavau kompą, vis tiek neveikia, tai kažkaip tai tikriausiai buvo dėl to, kad tiesiog buvo tas laidas nulūžęs. Blė, eik tu na, pizdavas nemiriau, atsiprašau, eik tu na.
Man atrodo, kad netgi jei jūs turėsite ir mažai HP, vis tiek tie aisai jūsų nenudės. Man taip atrodo. Jeigu klystu, pataisykit. Ir aišku, pakalbame apie pagrindinį update. Šiaip tai va šitas update padarys RuneScape vėl tuo pačiu žaidimu, kurį žais labai daug žmonių. Man šiaip ir šitas RuneScape patinka, bet va, tas update, kuris dabar bus, jis jau šiaip jau jis bus. Nes jau surinkom daugiau nei 50 tūkstančių votų. Tiesiog sukurs naują RuneScape serverį ir tai tiesiog Jagesas pasiklausė žmonių ir tai tiesiog duosim. Aš nesuprantu, kodėl Jagesas to anksčiau nedarė, jis užsidirbs iš to krūvą pinigų. Bet, na, pagaliau jis leis sukurti. Jis neleis sukurti, jis leidžia žmonėm vėl žaisti. Seno RuneScape old school serveris. Tai nereiškia, kad EOC ištrins. Kas EOC mėgėjai, vis tiek EOC liks, galėsit pasirinkti, ką nors žaisti. Bet tiesiog bus atskiri serveriai seno RuneScape po 2007 metų. Nes šiaip tai žmonės norėjo, kad būtų 2006 metų, bet jie tik savo archyvuose rado seniausią RuneScape versiją. Tai yra, o reikia čia palikti Dreamstone. Seniausia versija, tai aišku, buvo. Palaukit, a, gerai, čia nėra. Seniausia versija buvo Liepos 2007 metų. Tad, na, tai visai jau prie pat, net ne prie pat, tai jau atrodo po Wilderness'o ištrinimo ir free trade nuėmimo, bet man atrodo, kad ne, dar ne ta data. Atrodo, tai buvo atsitikę, tai atsitiko 2007 metų lapkritį. Tad, jo, bus. Bus tas free trade'as, na, turėtų būti tas free trade'as ir paprastai turėtų būtent tas vildas, trading, kiek norėsit, trading, kiek norėsit, tad viskas turėtų būti gerai, nes jo, atrodo, kad rimtai, kažkur tai 2007 metų, jo, lapkritį, tai tą nuėmė free trade, bet vis tiek, ir jeigu nebūtų to free trade, išleistų tą datą, kada, pavyzdžiui, tikrame prieš tai RuneScape nebuvo, tiesiog to žodžio prasme buvo ištrintas free trade'as ir nuimtas vildas, tai manau vis tiek jie būtų įjungę, nors ta data būtų ta pati, kada buvo tikrame anksčiau tam RuneScape, na, ir jis dabar bus tikras, bet tiesiog tam senam RuneScape, kuriuose tais metais vis tiek, na, tiesiog jeigu ir tai bus ta data, kada buvo ištrintas vildas ir išimtas free trade'as, vis tiek jie padarytų free trade ir paliktų vildą, nes šiaip tai kokia logika, nes negalėtų ir tradinti ir eiti į vildą, tas žmonės tai irgi pykdytų, manau. Bet šiaip tai džiaugiamės, kad grįžo RuneScape'as 2007 metų, aš šiaip tai irgi džiaugiuosi, kad jis grįš, bet vis tiek aišku žaisiu ir naują RuneScape'ą ir seną RuneScape'ą. Aišku, labiau man ir dabar, kai patinka tikras RuneScape'as, naujas RuneScape'as, bet ir seną RuneScape'ą taip pat norėsiu pažaisti, nes jisai ir visai įdomus, kai pradėjęs žaisti aš nuo senų laikų, tai tikrai norėčiau pažaisti tą nostalgišką seną RuneScape versijos žaidimą, kuris yra įdomus ir kietas. Aišku, ir šitas naujas RuneScape kietas ir įdomus, bet man ir tas bus įdomu pažiūrėti. Aišku, kad žiūrėt šitą epizodą nepamirškit subscribe like mygtuko. Aišku, žaisiu ir šitą naują RuneScape ir žaisiu ir kelsiu levelį. Ate!